165 km sraunia upė Vilniaus universiteto Kauno humanitarinio fakulteto bendruomenė nusprendė įveikti ne šiaip sau. Vieninteliam Vilniaus universiteto akademiniam padaliniui kitame mieste sukanka 50 metų. Prieš 50 metų buvo įkurtas Kauno humanitarinis fakultetas. Tą dokumentą pasirašė tuometinė ministrų taryba, o pilnas pavadinimas tai buvo Kauno bendramokslis Vilniaus universiteto fakultetas. Bendramokslis tai yra visų mokslų. Taigi kažkaip paskui istorijos tekmėje atsirado humanitarinis, tačiau šiandien puikiai žinom, kad ten yra ir informatikai, ir filologai, ir ekonomistai, taip kad jūs tikrai esate bendramokslis. Ir jūs esate nedaloma Vilniaus universiteto dalis. Dar po 50 metų jau kiti studentai, kiti rektoriai, kiti dekanai švęs 100 metų. Ko aš jums ir linkiu? Sėkmės jums, likite tokie, kokie esate, linksmi, energingi, išmanūs ir toliau garsinkite Vilniaus universiteto Kauno humanitarinį fakultetą. Jubiliejinės regatos dalyviai nerimi iš Vilniaus į Kauną plukdo šviesą, kurią surinko draugiškų fakultetų studentų atstovybės. Surinkta šviesa padės įžiebti saulės laikrodį ant Kauno humanitarinio fakulteto pastato sienos. Kodėl plaukti? Todėl, kad švenčiam universiteto fakulteto 50-metį. Todėl, kad norim atsivežti šviesą į fakultetą. Kuo siekite iš šitos regatos, kokių įspūdžių? Pačių geriausių, kad bus smagu, kad visiems patiks, kad kartosim dažniau. Kodėl nusprendėm? Aš manau, kad gerai praleisiu laiką, reiktų paminėti universiteto gimtadienį fakultetą, tiksliau, Kauno humanitarinį. O ko tikitės? Puikiai praleisiu laiką. Nelauk, lauk!